Vienas originaliausių 20-ojo amžiaus lietuvių dailininkų, Igoris Piekuras, vadinamas meno alchemiku. Jis nuolat ieškojo savitos išraiškos, įdomios formos, kūrė savas dervas, emalius, žodžiu, jau daugiau nei 40 metų eksperimentavo. Šių eksperimentų bendraautorė, dailininko žmona, Marija Teresė Rožanskaitė. Nei ji, nei meno alchemikas Igoris Piekuras cheminių paslapčių neišdavė, o į visus kitus klausimus atsakinėjo atvirai ir nuoširdžiai. Kalbą pradėjome pasvarstymais apie Piekurų šeimos tradicijas. Pirmoji Piekurų dailininkė buvo Igorio Piekuro mama. Pokaryje visą šeimą išlaikė ir jos menai. Kiek prisimenu, tokius darydavo tokius keistus labai dalykus, reiškiant medžių tokį nuopjovą. Anksčiau vat, po karo labai buvo populiaros, tokį kaip beržo toks apvalus. Ir tokį peizažėlių darydavo, tokį, su tais pirželiais, ten tokius naivius. Tokius. Vaikys, reiškia, aš pirmas mano darbas buvo toks iš Nivos žurnalo kopija tokia. Ten kažkokia, atsimenu, žuvis ar kas ten, ne, banginis kažkoks, su dažais alijiniais. Jūs nukopijavot tą? Taip, taip, nupirko man dažų, reiškia, matė, kad aš jau mėgstu šitą dalyką, tai kažkaip taip ir prasidėjo tas. Nu ir nuo to aš jau visą laiką kaip jau užprogramuotas, kad jau būsiu dailininkas. Atsargiai maišydamas nesuskaičiuojamus meninės kalbos ingredientus, keisdamas jų santykį, kiekį, sudėtį, Igoris Piekuras leidosi į sudėtingus ieškojimus, pamažu traukydamas saitus su lyriška, koloristinė, lietuviška tapybos mokykla. Daugeliui toks ieškojimas būtų sunkus vargas. Jokio sunkumų, čia kaip tik įdomumas, todėl kad nu, aš baigiau 59 metais, tais laikais, kada buvo tas socrealizmas madroj. Ir labai taip vienodai beveik visi tapydavo. Nu, ir paskui tokį laikotarpį buvo ten Gudaičio įtaka labai stipri, ten kitų. Nu, o man kažkaip, aš nežinau, mane taip daėdė institutas, žinot. Tas vienodumas tas. Mes gi neturėjom jokio galimybę su impresionistais susipažinti. Būdavo taip slaptai bibliotekoje rodydavo mums tokį Zaicevą bibliotininką. Tai, o taip, tai nu, absoliučiai taip uždaras toks dalykas. Tai, o instituto ta rutina visa. Tas socrealizmas, mokytojai labai geri buvo, dėstytojai labai geri, Katinas Linas, Leonas Žuklys piešimo, paskui, nu, daug, paskui Gudaitis, Karatavis, labai daug. Buvo bent jau tokia nuomonė, kad Katinu jūs iš pradžių tarsi ir sekėte, iš pradžių, koloristika panaši buvo. Nu, aš, man atrodo, aš nieko nesakėte. Todėl, kad kažkaip man nusibuodo tas visas institutas, viską. Ir mes vat, su Terese Rožanskaitė, mano žmona, pradėjom tokia tiesiog visiškai atsitraukėm nuo institutų ir pradėjom eksperimentuoti. Terese savo sritį pusę važiavo ten su lentom visokiam. O aš su, irgi su visokiam skylėm ten ir špakliovkus visokius darydavau ten. Pradėjau su emalim tapyti, ne tik su alijiniais dažais. Kažkaip maišyti alijiniais, emalį su alijiniais. Ir tokiu būdu tai atsirado kažkokie nauji dalykai. Ką tai davė, tie maišymai, tie kūrimai medžiagų naujų? Na, dar nekalbėkime apie skylės įvairias, tiesiog apie pačią medžiagą, faktūrą. Nu, davė ką, davė kažkokį naują ir faktūrą, ir tą spalvinį kažkokį, matos, atsirado, būdavo tų emalio tokių
čekiškų pardavime atsirado labai įdomių tokių spalvų viską. Ir pamaišai visiškai kitas spalvas. Vat mano tas Hirosimo darbas didžiulis toks. Tai raudona spalva, ten daug raudonos spalvos. Ir man atsimenu dar Jonas Švažas sako, iš kur tu tokį raudoną spalvą gavai reiškia. O tai išėjo man iš to maišymo tokio kažkokį suolinis, taip nežinau, ar išėjo. Nu, o tokie dalykai. Grįžkime prie novatoriškos formos. Igorio Piekuro peizažus ar net portretus dažnai lydi apibūdinimai – suplėšytas, perkirstas. Kaip dailininkas galėtų paaiškinti tokį savo metodą? Nu, visiek aš prie realizmo tokį eidavau. Kūrybui. Ir norėjusi tą realizmą sulaužyti, kad jis nebūtų toks grinas realizmas, o plokštumą paveikslo ir kažkoks paveikslas. O norėjusi trupučiuką ir įvairiau ir pralaužyti kažką, ir kad čia ne vien plokštumą gali būti, ir erdvės kažkokius. Ir tais laikais ir kino menas labai buvo, ir Fellini pasirodė, ir daug naujų režisierių ir viską. Nu, ir norėjusi suištis kažkaip tais. Žvelgdamas į šitaip transformuotus peizažus, dažnas išvelgia gamtos nerimą, trapumą. Portretai rodos kelia būties klausimus. Ar dailininkas sąmoningai siekia tokio dramatizmo, verčiančio sunerimti? Instituto laikotarpiu mums reikėdavo ir visą laiką praktiką važiuoti iš natūros, dirbti peizažus, atsiskaityti su peizažas, tam kompozicijom. O po instituto aš kažkaip visiškai nuo natūros atsiturkau ir pradėjau fantazuoti. Ir pas mane yra vat, tokių peizažų, kur nu, visiškai jokio nėra ten, nu, medis gal yra koks nors ar ką, bet ir tokius, o tokius masės, kaip po šitam darbe. Tai iš dangaus vėjasi, o peizažė, o tokie dalykai būdavo. Nu, ir visiškai be natūros aš dirbdavau ir jokio peizažo iš natūros nedarydavo tokį tikrų etiudinių tokių. Nu, kaip galima sąmoningai kažkas dramatizmą daryti. Jeigu yra dramatizmas, tai jis ir yra, bet taip sugalvoti ir padaryti kažką, tai gan tada bus nenatūralu viskas. Apsistokime ties peizažais. Dailininkas anksčiau didžiuodamasis sakydavo, kad jo medžiai turi neįprastai daug šakelių. Ar tai darbštumo, ar tiesiog pasaulėjautos iliustracija? Kažkoks vat, medžio patikdavo ir dabar patinka. Rudens, kada jau be lapų beveik, ir ta struktūra medžio. Tas jo, reiškia, visą formą, visą, vat, ir dėl to. Ir dabar prisimenu, pas mus buvo svečiuosi toks vienas dailininkas. Mes pradžioje buvom pas, Maskvoje buvom ten su paroda visą šeiminę, mūsų visų pikūrų keturių, pas Budraitį. Padarėm ten tokį didžiulį parodą, ten keturios salės. Nu, ir ten senai pažįstamas toks Jūra Pavlovas. Tai jis pas save nuvedė rodyti savo kūrybą, ką jis padarė. Nu, medžiai konstruktyvus irgi, ten šakos, viską tvarkoja, bet tar sako, o kodėl tak mažai? Tai dabar jis čia atvažiavo, žiūri pas mane basi, tu šiuo keliu visokiu. Tai vat pasijuokim. Nu, man kažkoks toks, vat, matyti toks medžio supratimas.
Igoris Piekuras produktyviai kūrė sovietmečiu, kai meno pasaulis nebuvo labai laisvas. Tačiau dailininkas tikrai laisvai rinkosi meninės išraiškos priemonės ir technikas. Galbūt todėl, kad jo pasirinktos temos buvo universalios, bendražmogiškos, todėl niekam nekliuvo. Chruščiovo laikais pasidarė toks labai populiarus, todėl kad man įdomu buvo dirbti teminių tokių figūrinių paveikslų, paveikslus figūrinius. Ir nuo vaikystės, aš atsimenu, aš prieš institutą aš tokius darydavo, tokius didžiulius, tokius Cezario, reiškia, nužudimas, tokius temas, karo visokius, tam, žinot, aš karo vaikas, tai man įspūdžiai paliko. Tai va, tai nežinau, man atrodo taip sekėsi tas toks teminis paveikslas. Peizažo aš tais laikais mažai dirbu. Man daugiausia teminis, o teminis, nu tai ką, nu tai vis tiek reikėjo tam pagal. Buvo paroda, kai kokį nors kažkokį temą paskelbta, ten tas. Prisitaikai savo tą kažkokį įdomumą, kažkokį naują, kažkokį fokusą padaryti ten tie tokį formos atžvilgį. Ir išėdami blogi dalykai. Ne visus darbus Igoris Piekuras tapė iš natūros. Jis dažnai naudodavosi ir fotoaparatu. Chirurgo Marcinkevičius portretą, tai iš nuotraukos. Nu, neturėjo žmogus laiko. O mes už mano dalyvavo operacijos širdies. Ne vienoje, dviejose operacijos. Pritirktas aš buvo, kaip jie dirba ten. Tai man ir skaidrų pridirbo, ten padarėjau daug. Viską iš skaidrų susidarė toks portretas ir nemažas. Nežinau, kuris dabar kažkur saugyklose kažkur. O kas buvo tavo romoji jėga? Kas dailininkas stumė į priekį? Kas jam teikė impulsus? Nejau gyventi tik pamatytą operaciją? Labai stipriai. Ir paskui taip žiūri į gyvenimą, kitai visą. Nu, žinot, įsivaizduoju, kada žmogų ištraukia, arba miršta žmogus. Vienas myli pirmosiu. Jo, čia man labai impulsą didelį duoda, labai tas tokie dalykai. Arba vat, pas mane yra tokie triptikas iš Osvencimo. Trys darbai tokie. Nu, galima skaityti, kad politinis toks darbas, nu, bet mes kaip pas mane Lenkijoje yra giminių, nuvažiavom į Lenkiją, tai irgi Svencimą aplankėm, tai nu, nėra ką sakyti. Neteko jums. Nu, laikos dalykai. Pokalbį, jei prisiminate, pradėjome klausimų apie Piekurų menininkų kartas. Igorio ir Teresės sūnus, dailininkas Marijus ir skulptorius Gediminas. Kažin ar tėvai padėjo sūnums rasti savo kelią, originalų ir prasmingą? Žinau, mums vat ir man, ir man atrodo, Teresė gal daugiau pedagogė tokį, patvarkydavo biškį ten jos. Bet nebūdavo, kada, reiškia, auklyti šitą sritį, kažką mokyti, kažką ten natūrmortų statyti ar ką. Nu, prieš egzaminus į akademiją, tai biškai turėjom paruošti. Jie vat buvo mažiukai, mes turėjom tokį dirbtuvėlį didžioji gatvė. Tai, nu, nėra kur dėti vaikus, palik nėra su ko. Tai ten nuvesdavom, paklodė tokį duodį ant grindų, dažų ir jie taip užsiminėdavo, taip tyliai viską, tapydavo ten viską. Nu, matyt, kažkokį turi kažkokį įtaką, bet
Konkrečiai aš nežinau.